pasidomėjo pergalę, pavyko kažkiek rungtynių planas, buvom akcentavę, kad šiek tiek žais padidintų tempų, paėmėm daugiau polime kamulių, taip kad energiją rodėm ir šiandien tos energijos užteko, kokybės nebuvo, tą galima kažkiek pateisinti, kadangi nežaidė du startinio penketo žaidėjai ir naujas žaidėjas yra ties, kartais dar nėra idealaus išpildymo, bet šiandien buvo svarbiausia pergalė, mes ją pasiekime. Kalbant apie tos akcentus, turbūt vienas pagrindinių buvo ta sėkminga kova po krepšių, dvigubai daugiau, bet kovos pamariau kampinėse. Na taip, mes treneriai labiau skaičiuojam polime paimtus kamuolius, tai čia turėjom žymę persvarą, tai buvo vienas iš dalykų, kas nulėmė rungtynės. Ryberis nežaidė, čia žaidėjas nenustrito žaisti prieš Skycopą, ar tos aplinkybės, kad traumelė buvo su Strasbūru ir... Tos kitos, mūsų visi žaidėjai yra nusiteikę, jisai turėjo nedidelę traumą, tą pačią čiurną. Dar kartą, jeigu šiandien būtų buvęs finalo rungtynės, jis būtų kažkiek kesdamas skausmą su nuskausminamais ir žaidęs, bet pabandėm nušauti, kaip sakant, du zuikius ir pataupyti vyverį ir laimėti pergalį ir tuo pačiu duoti pasižaisti naujam žaidėjui daugiau. O vyveris bus labai reikalingas trečiadienio rungtynėse su slovėnų komanda, taip kad šiandien tą pavyko išspręsti ir tikiuosi, kad jis bus jau pilnai pasveikęs ir galės padėti mums kitose rungtynėse. Ta, ką ir tikėjom, atsirado agresija iš jo pusės, atsirado greitas pulimas, atsirado dar vienas talentingas atakų užbaigėjas, taip kad gali žaisti per dvi pozicijas, galim žaisti aukštesnių, žemesnių penketų, taip kad to, ko laukiamis, jau tą mums jau šiandien net pademonstravo. Reikia tvarkytis ir čia bus mums didelis klaustukas prieš Mindaugų Karaliaus taurės rungtynės, kur žaisim prieš tą pačią Prienų komandą. Prienai šiek tiek nestandartiškai ginasi, jie daug keičiasi ginamaisiais ir nutraukinėja derinius, taip kad ypatingai pirmoji pusė kažkiek perlaikydavom kamuolį, netinkamai reagavom ir jie mūsų už tai baudė. Antroji pusė šiek tiek pavyko geriau prisitaikyti. Karas paprastas, aiškus, reiškiasi. Žaidžiam realiai Labuckas ketvirtų numerių, daugiau vis tiek žaidė šitas Lukas ketvirtų numerių ir čia akivaizdžiai matyt 46-23 kamuoliai ir 15 kamuolių po mūsų krepšiu. Tai daugiau, aš manau, nereikia nieko nei aiškyti, nei kaip sakant, teisintis ar kažką tik noriu pasakyti ir vašnekiom su vyrais tą patį, kad aišku, Klaipėda savotiškai vis keičiasi, būna sunkumų, bet mes, ką mes tarėmės ir ką mes susitarę buvom, nu aš galiu pasakyti, kad mes kokie 7-8 tritaškius galėjom įsimesti iš vis laisvė. Vienas dalykas, ar mes pataikysim, ar nepataikysim, bet vietoj to, kad neįsimest mūsų penkti numeriai iš po krepšio metį apie iš 3 žmonės ten kažkur pasisekė, nepasisekė, tai čia yra vienas dalykas. Nu ir sakau, tas pats mūsų ir prieš rungtynę šnekėjau, mes pradedam pralaiminėti, mes pradedam po vieną, kaip sakant, atlošinėti rungtynės. Žaisdami su Dzūkija, tai kai Lukauskis įmėtė ten 2 ar 3 tritaškius, mums tai pavyko, bet tai pavyksta iš 10-1 rungtynės. Viskas. O Klaipėda, žinot, kad pajaučia jeigu cinkelį ir metimai pradėjo, ir viskas, tikrai mes laikėmės ir tikrai, manau, ten 1-2 epizodai buvo nuėjimai, bet mes tikrai galėjom grįžti. Pažiūrėkit, aš nežinau, kiek mes baudų prametėm. Dabar 8 baudos. 8 baudos, kai buvo 9 taškai, 2 baudos neįmestos, atgal gaunam 3 taškai, pasitikėjimas, nu, čia taip yra. Bet aš manau, ta mūsų bėda 46-23, kuri parodo rezultatą. Danavičius
Tai būtinai reikia. Būtinai reikia, nes reikia vieno žodžio. Nereikia į diskusijas. Nes yra daug dalykų, kur, kaip sakant, čia yra. Nenoriu šnekėti, bet turim tikrai ir sunkumų, ir su tais papildymais. Nesinori pildytis beleko. Suprant? Beleko pasipildžius vėl atei žmogus, vėl kokia pusantro mėnesio tą žmogų reikia įvedinėti. Jeigu ateis gero meistriškumo, žmogus jį įvedė per savaitę dvi. Suprantat, ateina, jeigu toks žmogus ateis, koks, nu, tai čia mes sulauksim balandžio mėnesio. Bet reikės kažką, nes mes žaidžiam, mato, tų taškų, Maikas išėjo, tų taškų trūks, jų 12 taškų, jis šiandien Arnas metė 4 tritaškius, nu, jis tikrai su geru pataikymu, jis mums būtų su energija viską padėjęs. Nu, bet ir ieškom papildymų, bus papildymas. Tikiuosi tikrai, kai atvažiuosim 12 dieną, mes ir jūs pilna komanda būsit ir mes. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.